Sveiki, aš esu Pilas. Kad geriau suprastumėte, pasakotojas angliškus žodžius pakartos du kartus. Jei norite, galite garsiai pakartoti žodžius kartu su kalbėtoju. Pradėkime. Veršelis. Calf. Calf. Kačiukas. Kitten. Kitten. Šuniukas. Puppy. Puppy. Ančiukas. Duckling. Duckling. Žasiukas. Gosling. Gosling. Viščiukas. Chick. Chick. Kumeliukas. Foal. Foal. Paršelis. Piglet. Piglet. Ėriukas. Lamb. Lamb. Lizdavimas. Nestling. Nestling. Favnas. Fawn. Fawn. Asilas. Colt. Colt. Larva. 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 Erelis. Eaglet. Eaglet. Buožgalvis. Pollywog. Pollywog. Pelėda. Owlet. Owlet. Zuikis. Bunny. Bunny. Svertas. Leveret. Leveret. Akis. Eyes. Eyes. Gaidys. Cockerel. Cockerel. Tai mūsų pamokos pabaiga. Jei jums patinka, galite pasidalyti juos su draugais, pamėgti jį arba užsiprenumeruoti kanalą. Iki pasimatymo kitame vaizdo įraše.